tik Lietuvos Respublikos valdžia patvirtino valstybės gynybos planą. Taip. Spandi, negaliu nesidžiaugti, kad taip nelaiku. Ne, tai va šitą temą ir pradėsim, ir aš tiesiog, jeigu kas nematėte, tas planas yra lengvai įveikiamas 8 puslapių tekstas su 3 skaidrėmis. Jisai yra labai nekonkretus, jame pavyzdžiui, kas yra gynybos planas? Gynybos planas parengtas siekiant užtikrinti, kad skirtingi visuotinės gynybos dalyviai veiktų kaip darni visuma. Jungia apjungia, VGP jungia apjungia, taip ir parašyta, valstybės visuotinės gynybos principo sudedamųjų dalių, ginkluotos gynybos, mobilizacijos ir pilietinio pasipriešinimo saveikumą. Jau čia jau reikėtų 2 iš stiliaus parašyti. Bet visas tekstas iš tikrųjų, jeigu ten galima būtų rasti ko nors konkretaus, tai būtų labai gerai, atsakydamas į tą kritiką. Mielarut, aš iškart pasakysiu, kad jeigu tai būtų konkretus dokumentas, tai jo įvykdyti būtų neįmanoma. Spanti, o ne konkretus dokumentas, tuo ir geras, kad apie jį gali visiems pezėti, bet niekam nieko daryti nereikia. Spanti, nes jeigu tai yra planas, tai turi būti operacionalus dokumentas. Už jį turi stovėti konkretus skaičiai, kurie yra privalomi kiekvienam, ar ne? Ten, na, čia yra tiesiog paskirstyta, kad savivaldybės ten turės kažką tai veikti. Čia yra gerų norų intencija, nes už jo nestovi nei rezervai, nei resursai. Ne, čia nei rezervai, nei resursai čia jau tikrai yra. Tiesiog yra paskirstyta visa valstybė institucijas, privato sektorių, NVO ir piliečių. Ne, Rūta, ten yra pasakyta, kad iš kažkur tai savivaldybės stebuklingų būdų turi rasti atitinkamas lėšas. Mhm. Galimybės, o tai reikštų resursus, na, realizuot valstybės gynybos veiksmus. Taip. Bet kadangi nėra konkrečiai numatyta, apie ką eina kalba, o savivaldybėms kliūva labai didelis uždavinys, tai yra ne tik tai dalyvavimas atitinkamose gynybinėse operacijose, bet tai yra ir visa tai, kas senais laikais buvo vadinama civilinė gynyba. Na, tai to be tam iš anksto skirtų resursų, lėšų, paruoštų žmonių nepadarysi. Todėl tai reikėtų vertinti kaip eilinį tokį atsirašinėjimą ir eilinę mistifikaciją, kuriomis taip mus žavi mūsų šiandieninė valdžiukė. Va, aš dabar sakalo norėčiau paklausyti, Budrys, kuris yra, aš kaip suprantu, iniciatorius, prezidento patarėjas nacionalinio saugumo klausimais, jisai pasakė, jisai skatina proaktyviai ieškoti savo vietos užduočių įgyvendinime. Čia yra tiesiog kažkokios tai, nu, tokie bendri, mano galva, civilio galva, bendri pliurpalai apie tai, kad, na, vat, ginasi valstybė, nu, nieko, konkretaus čia nieko nėra piliečiui. Kaip čia yra kas, apie ką mes čia kalbame? Tai labą vakarą visiems, daug visokių yra versijų tų planų, tai galbūt čia yra planas toks, kaip vadinasi, tinklinio veikimo, kad centralizuoto valdymo nebus, tauta priešinkitės, kas galit. Ne, čia taip ir neparašyta. Šito neparašyta. Aš vat, jeigu būčiau radusi šitą... Čia pats įdomumas ir yra. Va. Jo, tai dabartinis nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas bandė tenai įpinti tokias frazes, bent jau į politikų lūpas, kad nesipriešinimas yra nusikaltimas. Apie tai reikšnikėt. Ir ten priminėjo kai kurios įstatyminius aktus, keitė. Bet jeigu pasižiūrėtume rimčiau, tai mes matome, ką Audrius ministras buvęs ir minė, tai jeigu planas nėra paremtas konkrečiais dalyviais, konkrečiom atsakomybėm, terminais, visą kitą, tai jis yra toks, kaip čia pasakius, veiksime tiek, kiek galėsim. Tai dabar aš, Audrius ir Rūta, Ralgis, galim irgi pasitirti savo planą ir švelniai tariant, mes ginsim vieną čia Žalgirio gatvės sankryžą ir ginsim gal pusvalandį ir gana sėkmingai, nes nieks iš Lietuvos kariuomenės, kurių ko gero net nesiras artimiausias 2 dienas, nes susidės visorių karinio miestelį ir ten spręs savo uždavinius. Tai aš manau, situacija yra... Tai aš pabaigsiu, Audrius. Nes mintis yra paprasta, ateina suvokimas valdžios vyrams, kad tauta gali pareikalauti, kodėl nebuvo tokių planų ir nebuvo ruošiamasi, nes ateina suvokimas, kad krizė gali, kaip čia pasakys, kvapas jos ateina.
Ir žmonės, kurie yra Ukrainoje, jie rodo, kas atsitiko kriziniam sąlygom, kai buvo ignoruojami tokių planų nepasirengimas, žmonių neįtraukimas. Tai jeigu prisiminsim ten 22 metų sausio mėnesio Lietuvoje kokius nors ten straipsnius, kur buvo juokiamasi iš ukrainiečių dėdukų, kad jie traukė senus kulkosvaidžius ir mokinasi jais naudotis ir visa kita, pasirodo, to viso prireikė. Gal ir vieną kartą iššovė, bet jie atgrasimą vykdė, atlaisvino resursus kariuomenės kitose vietose, apie tai yra kalba. Tai dabar man situacija yra kokia. Įgaliojimų tautai neduoda. Seimas nelengvina įstatymų dėl ginklų laikymo, įsigijimo, neruošia kadrinių divizijų, kurios karo atveju pildytųsi, šnekam apie tai. Ruošiamasi apie tai, kad pastatysim karinį miestelį, atsiras ten Bundesvero kariškiai, pagersalaus ir regins Lietuvą. Nu, to nebus, nu, nustokim svaigt. Visų pirma, NATO reikalavimas yra ginam patį save ir tada, jeigu kažkas bus, tai padėsim. Tai, manau, yra liudesys ir čia dabar rūta, kurią planą rodo, tai man primena tokį 40 metų ten diskusija buvo, ar Lietuva turėjo gynybos planą ar ne, nes jo nerado, ten buvo kaip anekdotas, bet vokiečiai ieškojo ir nerado, nes jo nebuvo. Dabar yra įrodymai, kad jis gal buvo, tai jau čia yra įvykis. Tai, Audriu, prašom. Ačiū, Sakalai, davano, kad aš ten tave pertraukiu, bet aš noriu pasakyti, kad šito atveju reikia kalbėti apie tai, jog toks planas yra blogiau negu plano nebuvimas, nes jis sukuria iliuziją. Esa kažkas tai yra parešta, esa kažkas tai atsakingas, esa kažkas tai vykdys veiksmus, kurie iš tikrųjų yra palikti savieigai ir saviveiksmiai. Ir jeigu mes šiandien patikrinsim ir pasižiūrėsim, kas toliau, kas už viso to stovi, tai pamatysim, kad tai yra visiškai tuščia vieta. Daugiau negu 10 metų įvairiose televizijos studijose, ir tai galiu įrodyti, aš durdavau pirštų į režisierių arba operatorių ir klausdavau, ar tu žinai savo vietą gynybos grandinėje. Ir paprastai tai būdavo jaunas vyras ir jis skido, ne, aš nieko nežinau, aš nesu už nieką atsakingas. Ne? Ir visi šitie šmikiai, nesvarbu, ar tai būtų socialdemokratai, ar tai būtų konservatoriai, jie puikiai žinojo, kad taip yra. Ir dabar paskutiniu momentu, kaip tu ir sakai, supranti, jie susisgrėbė tam, kad pasidėtų pliusiuką ir pasakytų, kad mes buvom kažką tai padarę ir kad mes ruošiamės. Ir man labai gėda dėl to, kad kai kurios iš tų žmonių aš pažįstu ir kai kuriems aš esu iš jų netgi rankas spaudęs. Supranti, tai čia maždaug taip reikia įvertinti visus šitos veiksmus.